Sveiki, gysininkai. Žemėlapių mylėtojai visi prisijungia į 13-ąją Lietuvos SRGIS programinės įrangos naudotojų konferenciją. Tikiu, kad visi esate sveiki ir nusiteikę darbingai. Iš pavasario konferenciją nukėlė į rudenį, turėjome viltį susitikti gyvai, na, bet aplinkybės planus, žinoma, pakoregavo. Prie įprasto formato, tikiuosi, grįšime ateinantį pavasarį, o gal rudenį, arba priprasime prie visiškai naujų formų. Nenaujiena, šie metai iššūkių metai mums visiems, vienu ar kitu kampu. Tačiau pandemija GIS industrijos neišmušė iš vėžių, sakyčiau, sukūrė ir naujų galimybių. Suaktyvino poreikį duomenų skaitmeninimui, informacijos pasiekiamumui, bendradarbiavimui. Daug GIS naudotojų atrado standartinių SRI ar GIS priemonių privalumus. Greitai ir savarankiškai kepti web ir mobilias aplikacijas. Na, o apie tai, žinoma, daug šnekėsime visas 3 dienas. Dabar apžvelkime darbus Lietuvoje, kas įvyko per metus. Save prigesinsiu, kad netrukdyčiau stebėti prezentacijos. Na, pradėsiu nuo COVID-19. Šiandienos topinės temos ir šiai situacijai panaudotų argys technologijų. Pirmą Lietuvos pandemijos žemėlapį garsiojo Johns Hopkins universiteto pavyzdžių sukūrė Vilniaus universiteto mokslininkas Mindaugas Macijauskas. Nuskambėjo per spaudą. Stebėt senos aplikacijas po to sukūrė Vilniaus, Radviliškio, kiti miestai, naujienų portalai 15 minučių Delfi, Lietuvos TV, atsiprašau, Laisvės TV, pagalbos medikams programėlę. Registrų centras paleido oficialų Lietuvos COVID žemėlapį. Su nacionalinio visuomenės sveikatos centru jų prašymų sukūrėme COVID kontakto atsekamumo prototipą. Žemėlapis ir ryšių schema leidžia akivaizdžiai matyti esamus ir potencialius infekcijos židinius jų plėtros tendencijas. Kita aktuali tema – tai kritinių situacijų valdymas. Argis platforma panaudojo Vilniaus savivaldybė hibridinėse pratybose, integravo duomenis iš savivaldybės įmonių, įvairių daviklių, iš 30 žmonių įvykio vietoje gavo užduotis, įtrauktos spec tarnybos, savanoriai, maltiečiai ir itin pasiteisinęs Vilniaus legionas. Astravo pratybose argis buvo panaudojama kaip informacijos valdymo ir sprendimų priėmimo paramos platforma. Duomenų surinkimui lauke naudotos mobilios programėlės, visuomenės informavimui greit konfigūruojami web žemėlapiai. Alytaus padangų gaisro metu argis buvo pirmą kartą panaudota tikroje situacijoje. Tapo vienintelė platforma, kurioje buvo galima stebėti bendrą situacijos paveikslą. Mėginių duomenis, oro sąlygas, taršos pasiskirstimą, kitus parametrus. Pereikime į Lietuvoje labiau tradicinę GIS rytį savivaldą ir jos uždavinius. Ar GIS naudojamas teritorijų valymo, šienavimo, kelių želdinių, kapinių, priežiūros darbų planavimui ir valdymui? Į procesus ar GIS įtraukia seniūnijų darbuotojus ir net rangovus? Šiandien dar išgirsite Kauno plano atstovo pranešimą apie tokius pritaikymus. Šiauliai koordinuoja visų miesto organizacijų investicinių darbų planavimą, atlikimą ir rezultatų viešinimą. Vilniaus miesto 3D modelis nuolat palaikomas ir tobulinamas, taip vadinamas skaitmeninis dvinys Digital Twin, ką tik buvo įvertintas pasaulinėje SRI konferencijoje, jam SRI skyrė ypatingų pasiekimų GIS srityje apdovanojimą. Sprendimas tarnautojams padeda laikytis teritorijų planavimo reglamentų, o miesto gyventojams įvertinti planuojamus pokyčius. Pasveikinkime Vilniaus savivaldybę ir Vilniaus planą. Aplokim, pabandau. Važiuojam toliau. Paminėsiu tik keletą inžinerinės infrastruktūros taikymų. ESO ar GIS platforma naudoja elektros ir dujų skirstimo tinklų apskaitai ir valdymui. Įsisavino aplikacijų konstravimo galimybės ir pagal kasdieninį poreikį patys kūrė vis naujas web ir mobilias programėlės, dinaminės suvestinės. Amber Grid GIS naudoja kontrolinių taškų inspekcijai, statybos projektų valdymui ar, žinoma, tinklo priežiūrai.
Excelyje realių laikų stebi veiklos indikatorius. Didžiosios ir vis daugiau mažų inžinierinių įmonių vis aktyviau naudoja ar vis dispečerinėme valdyme. O Kretingos vandenys stebi vandenyje esančių floridų kiekį, kiek kitoks pritaikymas. Įsibėgėjo Rail Baltica projektas, ar jis naudojama tiek prieš projektiniuose tyrimuose, tiek statybos projekto valdyme. Plačiau apie tai įmonės pranešime trečiadienį 10.20. Automobilių kelių direkcija labai daug duomenų atveria visuomeniai, įmonėms, integracijai į jų sistemas, pateikinėja duomenys standartizuotais formatais, integruojamais į navigacijos bei viešo eismo planavimo sistemas. Kas naujo valstybės institucijose? Atnaujintas ir prieinamas viešai teisės pažeidimų žemėlapių portalas. Po rytmo 10 valandos paklausykite pranešimo. Viena iš vertingiausių sistemos komponenčių mano akimis – duomenų web paslauga, prieiga prie duomenų, agreguotų į gardeles, organizacijos analizuojančios nusikalstamumo pasklidimą geografijoje ir laike gali duomenys perdengti su savais duomenimis. Kartu analizuoti. Higienos institutas atvėrė mirtingumo, ligotumo ir sergamumo rodiklius geografijoje ir laiko skalėje. Tikimės, integravimui į kitas GIS sistemas netrukus atsiras ir dinaminiai duomenų web servisai. Laukiame pranešimo nuo 11.30 po rytų. Viena žymiausių ir populiariausių registro centro paslaugų regija vieša prieiga prie kadastro ir adresų informacijos. Tikimės, kad vieną dieną šie duomenys bus prieinami ir web paslaugų formoje, integracija į kitas sistemas. Maisto ir veterinarijos tarnyba su RGIS analizuoja ir bando prognozuoti afrikinių kiaulių maro plitimą. Kultūros paveldo departamente pradėtas objektų patikros sistemos diegimas. Ryt nuo 11.35 jų atstovų pranešimas. O šiandien 11.10 išgirsite apie Lietuvos renovacijos žemėlapį. Žemės ūkio informacijos ir kaimo verslo centras, ilgametis naudotojas, atlikdamas ūkininkų deklaracijų tikrinimą, pasitelkia palydovų Sentinel optinius ir radaro geovaizdus, o jų analizei pradeda naudoti RGIS mašininio mokymosi algoritmus. 19 metų prezidento savivaldybių tarybų ir merų rinkimai, bei du referendumai nepraėjo be RGIS pagalbos. Ruošiamės ir šių metų. Kimams. Kurk Lietuvai projektų ekspertė Vėjūnė Žalalytė sukūrė kultūros paslaugų prieinamumo žemėlapį, kuris nedelsiant buvo įtrauktas į valstybės regioninę politiką kaip objektyvus modelis. Bet trečiadienį 10.20 kviečiu paklausyti VRM atstovo Andriaus Valicko pranešimo apie naujovišką strateginį planavimą ir regioninę politiką. Įgyvendinta daug įdomių informacijos viešinimų projektų. Mokslo akademijos Vrublevskių biblioteka surinko ir publikavo apie 400 prieškario topografinių žemėlapių. Primenu, ši biblioteka ir anksčiau publikavo Vilniaus istorinius žemėlapius. Jo duomenys atverti ir prieinami web paslaugų formoje, jų portale. Šilutės Hugo Šojaus muziejus panašių principų išpublikavo senuosius Šilutės krašto žemėlapius, planus nuotraukas. Viešajai įstaigai Gamtos paveldo fondas tyrinėjusi invazinių rūšių sklaidą regione, duomenų rinkimui lauke pasiteisino RGIS Survey 123 konfigūruojama mobili programėlė. Urbanistikos kompanija Tamis argysą panaudojo planavimo dokumentų derinimui su visuomenė ir savivaldybės administracijomis. Verslininkai jau atranda argys business analyst programinę taikomąją programinę įrangą. Jų žemėlapius ir infografikų socioekonominių rodiklių analizai. Kaip ir kiekvienais metais, norime pažymėti Lietuvos organizaciją, kuri mūsų manimu per pastaruosius metus padarė didelę pažangą GIS technologijų taikymą. Bet čia į sceną, aš žinoma, jokauju, labai norėtųsi paspausti ranką. Taigi skelbiu ir sveikinu nominantą Lietuvos transporto saugos administracija, jos šaunė projekto komanda. Paplokime.
taip pat laukime. Taigi, trumpai, ką administracija nuveikė. Įdiegė jūrinio kartografavimo elektroninių jūrlapių gamybos ir publikavimo automatizuotą sistemą, kuris skirta informuoti laivų kapitonus apie Lietuvos pakrantės, uosto ekvatorijos laivybos apribojimus. Viešame portale prieinami interaktyvūs ir spausdinimui skirti žemėlapiai. Galimas duomenų atsisiuntimas specializuotais navigaciniais formatais. Skelbiami dinaminiai navigaciniai įspėjimai apie vykdomus gilinimo valymo darbus, karinės pratybas, jų vietą ir trukmę. Patį tradicinį apdovanojimą, stiklinį gaublį, išsiųsime arba pristatysime individualiai. Pereikim prie vizijos. Nuo senų laikų žinome, kad žemėlapis vienoje erdvėje jungia įvairias temas, vienia įvairių sričių žmonės bendram tikslui. Šiandienos modernus GIS dar labiau jungia įmonės ir organizacijas, veiklas ir mokslus, apjungia tarpdisciplininę informaciją ir technologijas. Geografija mums duoda galingą metodą tvarkytis su visų žinių reiškinių kompleksiškumu. Tai kūrimas visuminio, holistinio suvokimo ir pažinimo. Mūsų siekis – kurti daugiau galimybių bendradarbiavimui, kurti geoerdvinę infrastruktūrą. Geoerdvinė infrastruktūra – tai modernus GIS diegimo būdas, panaudojantis servisais pagristą architektūrą ir GIS portalus. Jį traukia atskirus individus, komandas, plečia ir į visos šalies, vietinių ar globalių bendruomenių lygį. Tai gyvas dalinimasis geoinformacija ar portalinis sistemų susiejimas. Ir ne tik didelių ekonomiškai pajėgių, bet ir mažų. Jei turite bent 100 eurų lygio asmeninio naudojimo ar GIS licenciją, galite labai lengvai susikurti savo GIS portalą ir susieti jį su kitais. Naudotis pasauliniais duomenų servisais, savo projekto duomenis padaryti prieinamus kitiems. Viena iš tokių terpių gali būti ir S3 Living Atlasas, gyvasis pasaulio atlasas. Beje, tokia paskirstyta virtualių sistemų architektūra, sistemų sistemos, veikianti kaip viena sistema, leidžia kurti nebrangias, lanksčias, greitai prie kasdienybės poreikių adaptuojamas sistemas, reikalingas konkurencingai Lietuvos ekonomikai kurti. Geoerdvinė infrastruktūra jungia įvairiausias technologijas – debesų kompiuterija, didžiųjų duomenų analitika, dirbtinį intelektą, duomenų internetą, daiktų internetą, atvirus duomenis, kitas modernias technologijas. Integruoja ir įgalina daugybę informacinių technologijų veikti kartu vienoje geografinėje erdvėje. Daugelis jūsų gerai susipažinę su argis gebėjimu integruoti įvairiausio tipo ir formatų duomenis. Ir ne tik tradicinius, kaip dronų ar kosminiai geovaizdai, reljefo paviršiai, lidarai, fodarai, bet netgi ir nestruktūrizuotus tekstinius duomenis, CAD brėžinius, BIM statinių modelius. Beje, Excelio lentelė gali tapti visai gerų duomenų šaltiniu, jei jame yra bent vienas pulpelis ar eilutė, nusakantis įrašų geografinę vietą, koordinatę, pašto adresą, vietovės pavadinimą. GIS per save praleidusi visą šią informaciją sukuria web servisus, duomenų sluoksnius, 3D scenas, atvirus duomenis, Vilniaus, Klaipėdos, Šiaulių miestų savivaldybės, automobilių kelių minėta, kelių direkcija jau minėta, kitos panašios institucijos, gyvai atvėrė savo geoduomenis ir tai padarė tik kelių mygtukų paspaudimu. GIS bendruomenė, manau, dėkinga turėtų būti už tai. Erdvinė infrastruktūra jau ne tik idėja, ji jau pradeda jungti organizacijas pagal interesus rytis realybėje. Geras tokio bendradarbiavimo pavyzdys Vilniaus mieste veikiančių organizacijų susieti GIS portalai. Čia kiekvienas dalyvis tiek duoda, tiek ima kitų organizacijų web duomenų servisus realiame laike. Nebejotinai toks veikimo būdas taupo kaštus ir leidžia efektyviai valdyti bendrą miesto erdvę. Taigi visi šitie technologiniai pokyčiai
Naudotojų patirtis iliustruoja didelę ir sėkmingą ergis evoliuciją. Po truputį ergis tampa ne tik profesinę, verslo, bet ir visuomeninę platformą. Mūsų ir jūsų laukia smagus iššūkiai. Jis prie profesionalų lyderystė ir mokymo institucijų įsitraukimas čia yra būtinas. Tam, kad vyktų technologinė ir institucinė geoerdvinės infrastruktūros plėtra, ypatingai svarbios kompetencijos. Mes, kaip esri distributorius, vykdo mokymų savo sertifikuotame mokymų centre. Prasidėjus pandemijai, pradėjome organizuoti serijas technologinių webinarų ir tai esame suplanavę tęsti. Norėčiau atkreipti dėmesį, kad pati esri siūlo galybę nemokamų pamokų internete. Naudojimasis tokiais resursais aktualizavosi pastaruoju metu ir sparčiai auga tiek pasaulyje, tiek Lietuvoje. Sekite naujienas mūsų web puslapyje. Čia užsiprenumeruokite naujienlaiškius. Priešingų atveju negalėsime jūsų informuoti. Nemaža dalis Lietuvos universitetų ir kolegijų jau naudoja ergisą bakalauro ir magistro ruošimui. Mūsų misija – padėti joms žengti koją į koją su GIS inovacijomis. Siekdami paskatinti studentų įsitraukimą, kasmet organizuojame SRI jaunojo mokslininko konkursą. Jame varžosi Lietuvos aukštųjų mokyklų studentai ir doktorantai. Šiemet nugalėjo Vilniaus universiteto kartografijos antrokurso magistrantė Aurelija Rūta Viluckytė. Prieš keletą savaičių jį savo darbą jau pristatė pasaulinėje virtualioje SRI naudotojų konferencijoje. Kadangi tradicinės nugalėtojams skiriamos dovanos kelionės į pasaulinę SRI naudotojų konferenciją San Diege šiais metais dėl pandemijos įteikti negalėjome, tai skiriame alternatyvų prizą. 500 eurų voucherį skirta ergis techninėms kvalifikacinėms sertifikacijoms. Sveikiname, Aurelija. Paplokime. Norėčiau paminėti kitą mūsų vykdomą projektą – mokinių konkursą Mano žemėlapis Lietuvai, vykdomą kartu su socialiniais partneriais. Šiais metais įvyko penktasis. Per visą laikotarpį įsitraukė 112 mokyklų, dalyvavo virš 400 mokinių, kai kurie iš jų po 4-5 kartus. Kai kurie darbai itin profesionalūs, pavyzdžiui, Vilniaus licėjus dešimtokas Marius Mikelionis, dalyvaujantis kasmet, tyrinėdamas klimato kaitos padarinius, pasitelkė kosminių vaizdų GIS analizę. Naujas šeštasis konkursas bus paskelbtas spalio pradžioje. Kviečiame jūs asmeniškai pagituoti mokyklas dalyvauti, paremti idėjomis ir konsultacijomis. Prisijunkite prie geomentorių programos. Auginkime išmanančių GIS kartą. Mokykloms suteikiama prieiga prie nemokamų resursų, ergis programinės įrangos, pasaulinių ir lietuviškų pamokų. Pabaigai noriu pabrėžti, kad tiek Ignit Baltic, tiek ESRI esame stiprios ir augančios kompanijos. Daug investuojame į taikomuosius tyrimus ir eksperimentinę plėtrą. Jūs mums svarbiausia, kuriame ir dirbame jums, kad kartu pasiektume dar daugiau, geresniai ir saugesniai ateičiai. Na, įdomios konferencijos, gerų įspūdžių ir išvelkite tai, ko kiti nemato.